norėčiau, kad visi palaikytumėt visus šitos renderius ir patį save už tai, kad atvažiavo čia. Tai palaiko renderius ir visus tos, kurie palaiko. Ir štai yra pradėjęs būtent prie teisėjų, kuris atiteks pirmai vietai. Vytautas Trofėjus, nežinau, kiek sveria, bet jau labai yra sunku pakelti vieną ranką. Raideriai mato užšaką koją ir tada jums sėkmės, dar kad palaikiu visus raideris. Panevėžys palaiko Zaką. Big Bopė, didelį aukštį, didelį greičiai. Mes septynišiam. Dėl vipas klyn į pedalus. Kaip priklauso, to greičio didelį šypsą. Atvažiuoja kisaras rūpas įsijus. Elmatis. Dar turi 30 sekundžių. Laukia kaip žuvis vandenys. Savas parkas, savas miestas, savo auditoriją. Palaikom Kintaras. Dar 15 sekundžių. Privažiavimas prie sienos atgal, paskutinis stalo pasičiupinėjimas. Atvažiuoja ir laikas. Didelis trišiavim per stalą. Vėlgi pasisveikinas teisėjais, labai maldomus gintaras. Aukštas pofenderis iš porterio. Opa, naukuteris. Lieka 30 sekundžių. Noras priminti, kad Gintaras šiose varžybose dalyvauja su savo broliu. Aukiu. Lieka 15 sekundžių. 10. Kai dviratininkas atlieka triukas nuo to, kad lengva, reiškia, kad labai sunku. O, tėlui, nice. Panevėžį palaiko Pūvalą. 23 greičiai ir iškuoliai. Pabūka. Dar kartą priminsiu, kad teisėjai mena tiek stilių, tiek greitį, tiek aukštį, ne tik triukų atlikimą, bet ir visą parko naudojimą. O Simonas raito parką. Tai buvo paskuoterio. Grįžtame prie sienos. Dar turim 20 sekundžių, Simonai. Dar yra laiko, 15 sekundžių.
Tenkiamasi. Labai švariai. Dar lieka 30 sekundžių. Teltumas. Gerai, gali pasirodyti. Opa! Bet kaip minėjau, galėsiu pasitrakyti
Ir gražus ryšę,
palaikymas būtent iš Deivido Bukovo, kuris stovi šalia manęs, jie yra švogeriai, jie yra budžiokai, jie yra draugai. Ir būtent palaikymas ir iš liaudės, ir iš draugų labai daug reiškia bet kokiam sporte. Ir jeigu vienas sportuosi, tai yra labai yra palaikymas geras, yra daug. Ačiū tau, Kandas Tintas buvo Kandas Lapsargis, dėkui, atvesiu sakėjimą. Ačiū gerantis. Double back. Labai Martinas. Reilas ten, Reilas ten. Skrytas, tai jau gyvenau į zoną. Radis, Skryto karalius. Palaiko, Radis, tau senio. Turi dar 30 sekundžių, daug bus net ten tiesiai teisėjo vietą. Wow, įsiliovas santykas. Lieka dar 10 sekundžių. Keturios, trys, dvi, viena. Jau, plojimą ačiūs! Kai tik pradėsi rado, mes suskaičiuosim laikmatį, parsi traukai. Važiuojam, palaikom ir kamariaus, kapitantis Vaikaimas. Jau! Opa! Ex-up one hander, toboggan blogator. Nes būtent Deivis yra
yra tikrai patyręs pavojingas raideris, jis labiausiai visi patyrus raideris. Ir būtent teisėjas, kuris teisėjauja, jie kartu užaugo ir raidino kartu pavojingas. Tai yra būtent Aris Kiesas. Labai labai žmogus ratas kol kas. Tai Aris Kiesas. Jau, va čia yra Lietuvos paveikslas.